grajantys šluokiai, šuokti, pluoti, palingaut, su baselėmis smaikelėm, rieš polkelis į valselius. Pritrūko, kai ją pamačiau prie ventos. Pasakoj rytmečio rūko, čia laukiau mergaitės vienos. Pasakoj rytmečio rūko, čia laukiau mergaitės vienos. Saulę paversk į rūką rasą, garsiau skambėk į ryto dainą, gal jau šį kartą aidas ras ją, tegul klausysi viena. Saulę paversk į rūką rasą, garsiau skambėk į ryto dainą, gal jau šį kartą aidas ras ją, tegul klausysi viena.
spinguruoja, lekiam skubam drąsiai. Pakeliai, kažalį moja, barsukai nerasa. Kas čia skuba, kas čia lekia, klausia vienas kito. Mūsų vardas, aukso raidėm, aiškiai parašyta. Labai ančiū, jaučiam čia jūsų tikrai tokią nuoširdumą. Čia neveltai sakome, kad čia bitininkai patys geriausi žmonės paskaitų. Oh,
didelius. Ponas Suskribelaitė, jums kiek, kada pasiruošit, per kiek laiko? 20 minučių. Nes vyko įvairiausios varžytuvės šiandien, ten visokių dūminių, visokių ten ir saugiai, ir vaikai varžėsi, dūmuškės, dūmuškės, čia paaiškins, už kelių kūrinių, už penkių, pusę. Taip, už penkių kūrinių. Ačiū jums labai, būkit pasiruošę apdovanojimams. Už penkių kūrinių bus apdovanojimai, taip? Na, o mūsų štai į sceną įsiveržė jau nieko nebepakviestas. Pats mažiausias mūsų kapelos dalyvis. Sveiks, rokai! Būkit pažįstami išsipelnęs simpatiškiausio muzikanto titulą nacionalinėje muzikos lygoje. Rokas Petrošius, 10 metų, pabaigė 4 klases ir turi vieną bėdą. Retai šypsosi. Abu srokai šypsanų. Paprastai jisai susikaupęs gruoja ir to šypsanas šiandien labai gaunasi. Tačiau Rokas yra paruošęs savo solinį kūrinį, kurį kviečia, kad visi.